Penktadienio balandžio 27 dienos Jurbarko žiniose matysite. Įvyko eilinis Jurbarko rajono savivaldybės tarybos posėdis. Miesto gimnazijos sporto salėje 9 kartą surengtos mažųjų žaidynės 2018. Kita savaitgalį Jurbarko verslo ir miesto šventės metu bus antrą kartą organizuojamas bėgimas už galimybę judėti. Pirmadienis, balandžio 30-oji, paskutinė diena, kai bus galima deklaruoti pajamas ir skirti 2% gyventojų pajamų mokesčio. Vakar vykusime Jurbarko rajono savivaldybės tarybos posėdėje buvo svarstomos daugiau nei 30 įvairiausių klausimų. Didžiąją dalį iš jų sudarė rajone veikiančių pirminės sveikatos priežiūros, kultūros centrų bei savivaldybė priklausančių uždarųjų akcinių bendrovių 2017 metų veiklos ataskaitos. Skirtingai nei kitais atvejais, kai posėdžio darbotvarkėje būdavo pateikiamas panašus klausimų skaičius ir posėdis užtrukdavo keletą valandų, šiuo kart visi šie klausimai buvo išnagrinėti per porą valandų. Nors posėdis buvo neilgas ir klausimų nedaug, tačiau visi klausimai buvo komitetas. Ir buvo tikrai netgi finansų biudžeto komitetas truko beveik 5 valandas. Tai turbūt, kurie dalyvavo posėdį, atrodo, vaizdas sudaro, kad niekas nieko neklausė, tai tikrai nebuvo, nes labai buvo aršios diskusijos ir iš tikrųjų praktiškai visais klausimais buvo priimtas susitarimas įskyrus vieną nelemtą klausimą, kuris kažkaip mums nepavyksta spręsti. Tai paskirti atstovai stebėtojų tarybą, sveikatos priežiūros įstaigų stebėtojų tarybą ir ar tai kandidato netinka, tai tikrai viešai kviečiu asociacijos organizacijas siūlyti savo kompetentingą ir norintį dalyvauti stebėtojų tarybos veikloje asmenį, kuriam pritartų tarybos nariai. Na, atrodo, kad kažkoks neįveikiamas kliūtis, tai tikrai, nes, na, ir aš pritą kartą su tarybos nariu, sakau, nesišaipykite, nes tai yra, na, nesiūlykite galbūt nenorinčio ar nesvarbos kandidato, nežinomo žmonėms, nes tikrai nebalsuos už tokį. Ir tikrai pasiūlius ir dirbančiam, norinčiam ten dirbti, tikrai jisai neštų naudos. Na, patiksinome klausimą dėl lėšų skirimo, paskirstimo keliams tvarkyti, taisyti, prižiūrėti. Šitai buvo ginčių, bet didžioji dalis sutarė, kad truputį reikės sumažinti iš lėšų, kurie buvo skirti žvyruotų kelių asfaltavimo. Tai labai nedidelė suma, turbūt ne. Į tai, kadangi iš didelės sumos 250 tūkstančių buvo atimta nepilna 5 tūkstančiai, tikimės, kad dalies nebus šito žalos, kadangi prastai per konkursų metu sumos truputį mažėja, nei būna projektinės sumos. Taip pat tikrai svarbus klausimas, kurį, manyčiau, reikėtų gyventojams susipažinti, tai naujai aptarta leidimų laidoti išdavimo, laidimų kapinių lankymų, kapaviečių pripažinimo, neprižiūrimomus ir kitais klausimais sprendimas, kuris tikrai, na, tiesiog reikėtų žinoti, nes kada netikėti reikia, dažnai atsiranda problemos, kurių prieš tai nežino, ypač tais atvejais, kada yra seni kapai arba prižiūrimi bedinę giminaičių, tai tikrai siūlo gyventojami tai paskaityti šį tarybos sprendimą, jeigu neaišku, kreiptis į savivaldybę, į tuos, kurie ruošia šitą tarybos sprendimą. Iš visų sveikatos priežiūros įstaigų praėjusių metų ataskaitų, ko gero pačia svarbiausia buvo viešosios įstaigos Jurbarko ligoninė veiklos ataskaita. Prieš gerą savaitę buvo pristatytas Jurbarko ligoninės užsakymų parengtas įstaigos paslaugų optimizavimo planas, kurį turės įgyvendinti jau kitą mėnesį įvyksiančio konkurso metu išrinktas naujasis ligoninės vadovas. Gegužės 11 dieną vyks ligoninės konkursas ir turbūt, kada prieš skelbiant konkursą, visi kalbėjo, kad kas ryšis eiti vadovauti įstaigai, kur tikrai situacija, kaip ir visų Lietuvos ligoninių, nelengva, ateitis neaiški, kaip ir visų Lietuvos ligoninių, bet turime du kandidatus ir mes, vadovai, tiek ir taryba, manau, sutampa nuomonės, kad reikės iš dalies realizuoti optimizavimo planą, žinoma, nebūtinai tom priemonėm, kurios tenės yra siūlytos, bet viena aišku, kad reikės mažinti kažkaip lovų skaičių, tik nežino kieno sąskaitą, ar tai padidinant lovų skaičių. Sąnaudas mažinant vargu bau ar galėsim, kadangi atlyginimai dar kils, kaip žinome, šiandieną vyksta medikų streikas, greičiausiai bus tam tikros priemonės priimtos. Taip pat vienas iš variantų, kas nebuvo siūlyta plane,
plėsti paslaugų spektrą, nes optimizavimo planas nesiūlė variantų kitų pajamų gavimų. Jie tiesiog ėmė nuotrauką, konstatavo esamą situaciją ir kaip jie būtų galima įspręsti, mažinant kaštus atitinkamai ir mažinant nuostolį. Tai mes tikimės ir tokia bus užduotis ir per konkursą naujam vadovui, būtent ieškoti pretendentam, ką jie pasakys, kaip jie, nes visa informacija vieša, optimizavimo planas viešas, ataskaita vieša visi duomenys, ką jie pasiūlys tam, kad ligoninė bent jau būtų minimaliai nuostolinga arba dar geriau taptų pelningai veikianti. Ir aišku, teiktų tas paslaugas gyventojams, kurių reikia nemažinti paslaugų spektro. Jeigu galima porą žodžių papildyti, tai labai norėtųsi, kad ir centrinė valdžia, turiu galvoje, sveikatos apsaugos ministerija, didesnį dėmesį skirtų teritorinė prasme tom rajoniniam savivaldybėm. Nes vien tie siūlomi drastiškai optimizavimo planai, sutelkiant paslaugas į regiono centrus, tikrai neduos šito efekto ir tuo labiau mano žiniomis tai prieštarauja ir ES praktikai ir reglamentuojantiems dokumentams. Vis dėlto šitos paslaugos turi būti užtikrintos ir teikiamos tolygiau teritorinę prasme. Todėl tie klausimai, kurie nuskambėjo tiek komitete, tiek veiklos audita, kada pristatinėjo rezultatus, ar už tą pačią suteikiamą paslaugą lygiai tiek pat gauna rajono ligoninės, ar tai chirurgai, ar tai tampa akivaizdu, kad vis dėlto ne, ir tai jau yra santykis su ligonių kasomis, o ne su savivaldybės biudžetu. Bandyti šitas nedamokas padengti savivaldybės biudžeto sąskaitą, nu, man atrodo, kad tai yra nesažininga. Tai šioje vietoje mums ir mes prašėm dabartinės ligoninės vadovės, kad vis dėlto pasitikslinti, rasti konkrečius argumentus, kad savivaldybės vadovai galėtų motyvuotų raštu kreiptis į sveikatos apsaugos ministeriją. Šiuo metu vasario mėnesį sveikatos apsaugos ministerija prakalbo apie rengiamą dar vieną gydymo įstaigų pertvarką, bei norą į vieną darinį sujungti rajonų ligoninės ir didesnės apskričių centruose veikiančias gydymo įstaigas. Šiuo sujungimu siekiama, kad pagrindinis gydymas vyktų tik regionų centrų ligoninėse, o rajoninėse būtų teikiama vien pirminė būtinoji pagalba. Pasak rajono mero Skirmanto Mockevičiaus, kol kas ministerija dar jokių neoficialių dokumentų, nei kokios nors išsamesnės informacijos, patvirtinančios šiuos ketinimus, nėra pateikusi. Kol kas neturime jokios informacijos, mes esame teiravęs apie ruošimus projektus, bet kol kas ministerija kalba, kad kažkas bus daroma, bet ne savivaldybių asociacija, nes jeigu būtų gavusi, būtų mobersintusi, ne mes tiesiogiai nesame gavę, tarkim, apie numatomą kažkokią tai jungimą ir kada aš buvau sutikime regionų pavasario forume Palangoje, ministras Veryga minėjo, kad jis kaip vieną iš siūlymų paminėjo, pasakė Alytaus apskrities merams, kad dėl jungimuose, aišku, kilo didžiulis nepasitenkinimas, galbūt tai įtakojo, kad kol kas bent jau, kaip sakau, jokio raštiško mes neturim ir net negalim komentuoti, kokie ministerijos planai šiuo klausimu. Gegužės 7 pradedant vyks karinės pratybos mieste ir jos taip pat parodys, kad, tarkim, esant konfliktų atveju, jeigu tai būtų, reikėtų nemažai paguldyti ligonį į ligonę ir vien dėl to, neduok dėlė, turi būti veikianti struktūra, kad ne tik civiliam, bet ir kariam, nes būtų tos alternatyvos nebūtų, būtų galima padėti, jau nekalbant apie civilius. Ar savivaldybė yra pasirengusi kraštutiniu atveju padėti finansiškai ligoninėje, sakysime, jeigu būtų? Svarstysim visus variantus, nes neatmestina, kad tam tikros skyrios dotavimas, tiesiog galbūt ne, bet, sakykime, pirkimas tam tikros aparatūros, kurią nereikėtų pirkti ligoninėje, galimas toks dalykas, kas ir buvo daroma praeitais metais perkant kompiuterinį laparoskopą ir kolonoskopą. Ketvirtadienį, balandžio 26 dieną, Jurbarko Antano Giedraičio Giedriaus gimnazijos sporto komplekse vėl karaliavo vaikai. Čia 9 kartą vyko Jurbarko vaikų lopšelio darželio Nykštukas organizuojamos mažųjų vaikų žaidynės 2018. Šiandieną vyksta 9-osios mažųjų žaidynės ir šiandieną vėl sukvietim tradiciškai 160 mažųjų sportininkų iš mūsų rajono, Jurbarko rajono turiu omenyje.
ir kaimininių rajonų Šakių, Vilkaviškių, Tauragės, Pagėgių savivaldybės. Labai džiaugiamės, kad įsijungi mūsų šiemet į žaidynės pirmą kartą klausučių, Stasio Santvaro mokyklos mažieji darželinukai. Tai tikrai mes labai džiaugiamės, kad jie parodė didelę drąsą ir panorų su mumis kartu sportuoti. Tai turime jau devintąsias žaidynės. Prisiminkim tuos 9 metus atgal. Iš kur gimė ta idėja pati tokiam žaidynėm? Na, ta idėja gal gimė todėl, kad mūsų darželis yra labai sportiškas, labai daug sportuojam ir mes norėjom tą sportinę idėją užkreisti ir kitus. Tai taip ir gimė idėja sukviesti visus kitus mūsų rajono, kaimininių rajonų iki mokyklinukus. Na ir jau tai tapo gražia tradicija. Rungtys, kaip visada, yra naujos, priemonės taipogi yra naujos, nes mūsų pedagogai yra labai kūrybingi ir nenori, kad kartotųsi, nes nežiūrint tai, kad vaikai kiekvienais metais važiuoja kiti, bet rungtys visada būna kitos. 3 metus iš eilės turėjom olimpinius dalyvius, ar tai čempionus, ar tai nugalėtojus, ar šiandien ką nors išvysime? Šiandieną neišvysime, nors planas buvo, kad pas mus tikrai turėjo atvykti olimpietis, bet susirgo šeimoje problemos, jis susirgo vaikutis ir negalės atvykti. Kitą metą turėsim 10-tąsias, jubiliejines. Taip. Ko laukti? Nenorėčiau paslapčių atskleisti, bet tikrai jų bus. Olimpinė dvasia alsavusioje šventėje gausiai susirinkusius vaikus sveikino, svečiai iš savivaldybės, unostabų šokį dovanojo, choreografės Redos Žemeilienės vadovaujamos mažosios šokėjos. Pasibaigus šokiui, kaip tikroje olimpiadoje, buvo uždegta olimpinė ugnis, o po varžybų visi apdovanoti medaliais ir atminimo dovanėlėmis. Tradiciškai šioje sporto šventėje nebuvo nei laimėjusių, nei pralaimėjusių, nes sumanių nykštuko auklėtojų sugalvotos užduotys vaikams buvo smagios ir įdomios, o varžomasi buvo dėl sportinio intereso. Savaitgalį gegužės 5 dieną Jurbarke vėl šurmuliuos Jurbarko miesto ir verslo dienos 2018. Jau ne vienerius metus kartu su šia pavasarinė švente, kurios pagrindiniai akcentai yra mugė, koncertai bei kitokios atrakcijos, šalia vyksta ir keletas kitų renginių, papildančių šventės programą. Šiemet vienas iš tokių renginių bus praėjusiais metais didelio susidomėjimo sulaukęs bėgimas už galimybę judėti, kuriame dalyvavo ne tik didelis būrys neįgaliųjų atvykusių kone iš visos Lietuvos, bet ir Seimo nariai bei rajonų vadovai. Šio renginio idėja ir tikslas yra į vieną būrį sukviesti sveikus ir negalę turinčius žmonės tam, kad jie pasibūtų drauge. Šiemet bėgimą organizuoja viešoji įstaiga Jurbarko socialinės paslaugos bei Lions klubas. Kaip ir praėjusiais metais, bus bėgamos kelios distancijos, kurias kiekvienas galės pasirinkti savo nuožiūrą.
Plačiau apie šį renginį kalbamis su šios idėjos sumanytoje, viešosios įstaigos Jurbarko socialinės paslaugos direktorė bei Lions klubo prezidente Audronė Balčiūnienė. Gegužės 5 tikrai mieste bus didžiulė šventė tiek verslo dienos mugė ir sportinės varžybos. Bėgimas tradicinis, sakykime, jau antras kartas, trasos tos pačios išskyrus 1000 metrų bėgimą, tai naujovė yra, kad nelinksmasis bėgimas su augintiniu, nors mes neišskiriam, kas neturi augintinių, bet nori tą 1000 metrų įveikti, mes tikrai leisime, tai tik tais registruokitės ir mielai kviečiame dalyvauti. Šiandien dienai turim jau 53 susiregistravusius, tai iš toliausiai yra iš Vilniaus ir Kupiškių rajonų, taip pat yra iš Marijampolės ir Šakių rajono, tai kviečiam ir visus kitus. Kviečiam ne tik su negalio žmonės, bet ir sveikuosius. Trasa graži, tai yra mūsų dviračių takas, mūsų parkas, mūsų panemunys, tai bėgti reikia besimėgaujant. Tai nėra rezultatų įbėgimas, tai yra solidarumo bėgimas ir paramai. Nauja tai, kad džiaugiuosi savanoriais, kurie prisidės prie šitų renginių ir džiaugiuosi viena jauna, besteigiančia jauna mergina, kuri steigia siuvyklą, jinai sutiko ir jos idėja yra pasiūti kepurėlės, miego kepurėlės, kuris bus kaip simbolis būtent bėgimui, kad nemiegauti žmonės ir atkreipti dėmesį į žmonės turinčius negalę, kad jiems kada reikia pagalbos, padėti jiems ir nepraeiti pro šalį. Tai simbolinės kepurėlės bus ir mažiems vaikams, dalyvaujantiems bėgime, kaip, na, toks dėmesio atkreipimo simbolis. Ir dar viena naujovė, turėsim marškinėlius, bėgimo marškinėlius, kuriuos galima būtų įsigyti, na, paukoti už juos, o pinigai bus naudojami, tai yra būtent neįgaliems vaikams, kada reikia jiems reikalingą pagalbą organizuoti. Tai va, tai galima paremti, įsigyjant daiktą. Tai kviečiam visus, nes va, tas kelias valandas praleisti gamtoje, nesvarbu koks tai jūras, tai visada yra, na, iššūkis savo ir pabūti kartu su visais. Tai 9 valandą pradžia, kada pirmieji startai ir kiek maždaug truks renginys? Trukmė sunku nusakyti, bet turėtumėm tirpti tas 2 valandas. 11 valandą norime, kad jau registruojantys dalyviai registruotųsi ir pasimtų dalyvių numerius. 12 valandą startas 400 metrų, tai yra vaikai su mamom ar vieni vaikai ir neįgalieji, tada jau 6000 metrų bėgimas ir 3 ir 6 km. Tai tas renginys tikrai neįsitėsia ilgai. Aišku, greta vyks krepšinio varžybos, na, ta zona visa Panemunės bus grynai sportinė, tai pasimėgauti vaizdu ir patim sudalyvauti, tai pats maloniausias dalykas. Minėjote, kad yra užsiregistravusi iš Vilniaus ir iš Kupiškio, vadinasi, žinia apie šitą renginį jau pasklidusi po visą Lietuvą. Taip, šitą žinią mes dalinamės su draugais, dalinamės tarpusavį Lions klubai visi Lietuvos. Kvietimus išsiuntėm mūsų įstaigą su bendradarbiaujančiom organizacijom, kvietėm ne tik organizacijas dalyvauti, bet individualiai šeimas, ar perduoti žinią, kas kurie žino neįgalius savo artimoje aplinkoje ar globoje. Lygiai taip pat kreipėmės į seniūnijas, kurie savo kuruojamų gyventojų būrių praneštų apie tokią galimybę, nes ką mes rajone turim ir pastebim, tai yra nedrasai išeiti į viešumą ir būti savam rate užsidarius, tai šituo renginiu mes skatinam būtent išeikim į viešumą, būkim kartu ir nu, esam lygiai verčiai piliečiai sveikiesiams, tai visi renginiai yra visiems. Žinia apie 2016 metais Izraelio valstybės ambasadoriui Lietuvoje Amirui Maimonui, besilankant Jurbarko mieste, kartu su Jurbarko rajono savivaldybės meru Skirmantu Moskevičiumi kilusią idėją įamžinti čia gyvenusios gausios žydų bendruomenės atminimą. Per 2 metus apskriejo kone visą pasaulį. Tačiau Lietuvoje apie tai, kiek garsiau buvo prabilta, tik po šių metų balandžio 9 dieną Vilniuje Nacionalinėje dailės galerijoje surinkto šio projekto pristatymo, į kurį buvo pakviesti Vokietijos ir Japonijos ambasadoriai bei atsakingi Jungtinių Amerikos valstijų ambasados darbuotojai, taip pat Lietuvos Respublikos vyriausybės ir Seimo atstovai, Vilniaus Jurbarkiškių draugijos nariai bei žiniasklaida.
Rajono tarybai ir miesto bendruomenėje pritarus memorialo statybai buvo susisiekta su visame pasaulyje gerai žinomu ir Jurbarke šaknų turinčiu skulptoriumi Davidu Zundelovičiumi dėl Jurbarko žydų bendruomenės atminimo įamžinimo. Skulptorius Davidas Zundelovičius kartu su savo vaikais, architekte Ana, dizaineriu Grigorijumi bei kūrybinė komanda pasiryžo istoriją pavaizduoti sukuriant unikalų projektą ir įamžinant medinę Jurbarko sinagogą, Jurbarke gyvenusių žydų pavardės, profesijas, jurbarkiečius, karo metais, gelbėjusius žydus. Skulptorius Zundelovičius tokio masto projektą, kokiam analogų nėra niekur, prilygino ilgai kelioniai, kurioje sutinki daugybė žmonių. Istorikų ir muziejininkų, kurie padėjo nepasiklysti istorijos archyvose, ieškant kadaise Jurbarke gyvenusių žmonių pavardžių bei jų profesijų, kurių ant memorialo bus iškalta arti 2000. Memorialo kūrimą palaiko Izraelio ir Jungtinių Amerikos valstijų mecenatai. Jų paukotų lėšų dėka 2017 m. Liepą buvo užsakyti visi projekto įgyvendinimui reikalingi akmenys. Šiuo metu Lietuvoje vyksta akmens pjovimo darbai, tačiau eilėje laukia ir daug kitų darbų. Tame tarpe ir memorialo statybai reikalingų lėšų rinkimas. Davidas Zundelovičius su šeima patys ėmėsi šio sunkaus darbo lėšas rinkti užsienyje. Šiuo metu Izraelyje ir Jungtinėse Amerikos valstijose bei Pietų Afrikoje jau yra surinkta apie 30% visų projekto įgyvendinimui reikalingų lėšų. Memorialas kuriamas rėmėjų lėšomis, padedant žmonėms iš viso pasaulio. Tačiau tiek memorialo autoriai, tiek ir šios idėjos sumanytojai nori, kad prie projekto įgyvendinimo prisidėtų ir Jurbarko krašto bendruomenė bei Lietuvos žmonės. Jurbarke lėšas memorialui renka įkurta asociacija, kuriame Jurbarkui, kuriam vadovauja Ramutė Mockevičienė. Asociacijos tikslas ir į asociacijos tikslus, kurdami ją įrašėm tokį dalyką kaip meno kultūros puoselėjimą, kaip meno kūrinių rėmimą, tiesiog kūrėjų rėmimą, kad galėtų kažkokie projektai prasiskinti kelią ir būtent, kad tai būtų Jurbarkui skirta. Reikėjo administruoti lėšas, kurios renkamos būtent sinagogų aikštės memorialo kūrimui. Senai turėjau minčių įsijungti į kažkokią visuomeninę veiklą asmeniškai. Ir šiuo atveju aš pasisiūliau pati, kad galėčiau administruoti lėšas, kadangi turiu apskaitos tam tikros patirties. Ir būtent su asociacijų veikla norėjau išmokti tam tikrą patirtį turėti. Tai tiesiog ėmiausi šio darbo. Pasak asociacijos, kuriame Jurbarkui vadovės, paukoti memorialo statybai galima ne tik pervedant didesnę ar mažesnę pinigų sumą į nurodytas sąskaitas, bet ir paukoti lėšų pasinaudojant jums suteiktą teisę savo nuožiūrą skirti 2% gyventojų pajamų mokesčio. Tai padaryti reikėtų iki kitos savaitės antradienio, gegužės 1 dienos. Lengviausias turbūt būtų kelias paukoti 2% gyventojų pajamų mokesčio dirbantiems asmenims, kurie vis tiek yra sumokėję, iš kurių skaičiuoti pajamų mokestis yra. Ir tiesiog užpildant formą FR 512 paskirti paramą būtent asociacijai, nes ši asociacija turi paramos gavėjo statusą ir tikslinės lėšas būtent šiuo metu renka sinagogų aikštės memorialo kūrimui. Yra atidarytos 2 sąskaitos, yra Luminor banke atidaryta sąskaita viena ir kita sąskaita Paysera
elektroninėje pinigų sistemoje, kam yra kaip patogiau, tiesiog galima visada pervesti bet kokią pinigų sumą, visiškai nesvarbu, galima keletą, galima ir daugiau, ir mes turime jau labai gražių pavyzdžių, gavome jau 1000 eurų iš Vokietijos, iš mūsų garbės piliečio, gavome iš Vilniaus įmonės 100 eurų vakarus. Tiesiog, jeigu įmonės nori teikti paramą, tai paruošėme visus dokumentus sutarties. Žodžiu, privatus asmenys tiesiog gali pervesti pinigų sumą į nurodytas sąskaitas ir taip prisidėti prie gražaus projekto. Dar vienas toks, turbūt nėra paslaptis, pats skulptorius Dovydas Zundelovičius kuria medalį ir tiems, kas paukos didesnės sumas, bus įteikti atminimo medaliai. Labai gražus, be kitą ko projektą mačiau. Nespėjai pamatyti? Su Baltikum išmaniaja televizija sustabdyk, atsuk, valdyk! Užsisakius Baltikum internetą išmaniaja televizija galėsi mėgautis nemokamai! Baltikum išmanioji televizija. Balandžio 28 dieną 11 valandą Jurbarko kultūros centre prasidės Respublikinis šiuolaikinių šokių festivalis konkursas Emocijos 2018. Bilieto kaina 2 eurai. Bilietus galima įsigyti Jurbarko kultūros centro bilietų kasose. Gegužės 4 dieną 17 valandą Jurbarko kultūros centre vyks šventinis koncertas skirtas Motinos dienai, kuriame dalyvaus Jurbarko miesto kultūros ir ugdymo įsteigų kolektyvai, Jurbarko Antano Saudeikos meno mokyklos mokiniai ir mokyklos svečiai iš Kriulini miesto Moldovos meno mokyklos. Renginys nemokamas. Gegužės 9 dieną 18 valandą Jurbarko kultūros centre bus rodomas animacinis filmas Burbuliai dežavų. Gegužės 19 dieną nuo 10 valandos ryto Jurbarko miesto gatvėse skambės gatvės muzikantų atliekamos melodijos. Gatvės muzikos diena Jurbarke vyks prie kavinės Liuksas, Star Pizza, Kauno gatvėje prie Fontano bei kitose miesto vietose. Renginys nemokamas. Gegužės 22 dieną 18 valandą Jurbarko kultūros centre su nauja populiarumo banga užkariavęs pasilgusias gerbėjų širdis atvyksta dainų autorius ir atlikėjas Antonijus Žilinskas Tonis, gerai žinomas iš dueto Miledi. Bilieto kaina 7 eurai, renginio diena 9 eurai. Bilietus galima įsigyti Jurbarko kultūros centro bilietų kasose darbo dienomis nuo 16 iki 18 valandos. Gegužės 23 dieną 18 valandą Jurbarko kultūros centre bus rodomas dokumentinis filmas 100 metų kartu, pasakojantis 100-mečių istorijas. Bilieto kaina 4 eurai. Bilietus galima įsigyti Jurbarko kultūros centro bilietų pardavimo kasose. Thank you.
praleidai, nespėjai pamatyti, su Baltikum išmaniaja televizija. Sustabdyk, atsuk, valdyk! Užsisakius Baltikum internetą išmaniaja televizija, galėsi mėgautis nemokamai. Baltikum išmanioji televizija.